Tai, jo, pabaigoje paskaitos darėte užduotį su tuo kainu? Kažkiek, studijavosi kas nors? Okay, tai kurį kartą, galbūt ne šiandien padarysiu kartą. Ar nori dar daugiau laiko pats pasakyti? Bandyti. Aš gal kartu. Ne, aš šiaip buvo jam. Bet pats jam būna to laiko nesirastu. Tai šiandien damušim tas patarnus ir pradedam builderis. Ar naudojat builderį? Realiai tą direktorių galit numest, kartais būna, kartais ne, bet pats builderis jisai į objektą gali pridėti dalis. Kažkokį state'ą keisti. Tai skirtumas nuo to, kam tas builderis, kodėl aš negaliu tiesiog sakyti property taškas ir lygų kažkas, o turiu sakyti builder kažkas. Tai builderis realiai leidžia tą state'ą setinti chaininant metodus prie builderio. Tai tu, pavyzdžiui, kadangi lenta yra, tai pasinaudosiu progą. Kiemdinė vis dar skrina. Šitas normalu. Labai gerai. Tai builderis būtų taip atrodytų. Builder klasė, kuriame yra metodas, tarkim. Jisai turi savyje konstruktorių, kuris pasiims kažkokį entity, apie kurį jis viską vadinas. Tai čia targetas bus kažkoks. Ir aš čia užsetinsiu to targeto, ar ne? Target. Ir galiausiai čia bus, čia užsetinsiu targetas. Ir po to, tarkim, sakysiu, kad tas targetas turi ką jis gali turėti, tarkim, sienas, stogą, florą, vartus. Pasakysiu, šiaip jeigu mes norėtum pridėti stogą, florą, vartus, tai mes turėtum voidą, ne? Nu, nes kam gražint turėtų, ar ne toks. Bet su builderiu mes galim patį builderį gražinti. Tai girdė bus metodas add rule. Ir čia paduosim tarkim rule. Ir pagal galiu builderį gražinti, nes aš pasakysiu, kad target pačias rule. Gali įvykti daugiau kompleksinių dalykų, galbūt kai stogą užduotų, gali turi keturis bokštelius, ant kurių kiekvienas namas. Bosis dar čia dalis ir stogas yra kompleksinis, jis pasakys panašiai. Nu, dar žodžiu paprastumą dėti, aš pats aprūpų. Rūpų. Ir ypatumą šitą metodą yra tame, kad aš galiu gražinti į patį. Jeigu aš žinu į patį, tai ką gražinu? Vis. Tai jeigu aš tokią logiką parašiau visus metodus, kad add rules, add walls, add gates ir panašiai, tai yra tada sakyt var castle. Lygu new castle, new target, tarkim tas target yra castle. Tada sakau var builder. Lygu new builder. Čia parodo castle. Ir padarau geriau su builderiu darytos dalykus. Sakyt, builder taškas. Builder taškas. Add rule.
Deci cât builderis bus priubil, deci ar... Jo, jo. Nešiai konkretų, kai mes nusilės prie akumulato, bet būtent priimt. Dažniausiai būna nesvarstus. Aš galėčiau čia targetą daryti kažkokį ekstraktų, jeigu tas jums sakyčiau, kad čia yra, tarkim, iBuilding, galbūt Lau, Castle ir panašiai. Ir kai pridedu rūkti, tai jis susivaikšta. Galėtų būti. Čia kaip visada tie patys dalykai pagerti. Tai esminis dalykas, kad man dabar tą datą šiandien reikia. Aš galiu čia įnes. Add root, add walls. Walls, o tą vardu. Add gate. Ir tada aš vis dar turiu builderį. Turiu builderį ir man dar reikia vis pastatyti kažką. Aš jau tik galiausiai sakau builderį. Aš viską sudėjau pastatyti. Ir kai jau patečiau, čia galiausiai bus stilis. Jį galėtų arba, tausme, builder galėtų būti vienas variantas, kuris sakytų builder, bet neturėtų konstruktorą, jis sakytų paštas prepare. Tai prepare galėtų viduje sukurti tą targetą ir man reikėtų per konstruktorį formuoti. Tai aš prepare naudėlį geriau sukūriau ją, tada pridėjau dalykus. Man reikėjo, galėtų sakau build, o build iš jo to medinio išlūks ir gražins man dar jūsų degalotą pėdį. O jeigu mes objektinių kalbam, savo apie dalis injectiną, kad injectiną, tą targetą, kurį grįžtam, tai build kaip ir nereikėtų. Nes by reference, kai aš ką pridėjau, jie išliks, tada reikia. Tai čia buildis, kad tu gali kažką padirbi užmestinti ir jį dekoruoti su tokiu mūlint ir įdėti. Trumpa klausimą. O dėl kokio nors trumpo pavyzdį, kaip pajaut, kaip pamatinti tą situaciją, kada būtų galima panaudoti apie tai mano, jau šitą paminėjau pavyzdį, tai nukrinsiu builder ir parašysiu. Q-A-Y. Q-A-Y. Q-A-Y ir ten tu čia bus metodai. Add filter pavyzdžiui. Q-A-Y. Add filter. Nu, tai tą patį objektą reikia įvairiais būdais lygdyti. Jo, jo, jo. Jo, tam nereikia sakyti QA, tašką, QA, tašką, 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 builders chaining teikia, tai vienas dalykas, antras dalykas, ką turis labiau sprendė, kad kompleksinę struktūrą to objekto leidžia paprastai, paprasčiau nustėlioti. Nes add filter, nu jo, ten, aš nežinau, į kokią struktūrą aš įdėsiu, ar tai listas, ar tai vištinas, ar dar kažkas, kad aš jį įdėsiu. Tai, pavyzdžiui, yra referenos. Realus pavyzdys, dar kitas toks ribas yra katas kvail. Tai katas kvail, o dėlai va taip to leidžia pildinti irgi katas kvail, taip pačiai. Tai tas direktorius mūsų atveju yra ta klasė, ant kurios mes lipdėm. Tiksliau, kaip ir klientas, tas direktorius iš tikrųjų yra toks keistas entitis. Man jis asmeniškai, tavasme, nelabai patinka. Ir aš jau asmeniškai nelabai naudoju. Aš tiesiog turiu builderį, kuris buildina produktą. O direktorius, tavasme, iš šito parašymo direktorius tiesiog sakys, padaryk man dalyką. Ir tada kvies builderio krūvą metodų, kurie pasakys, kaip padaryti tą dalyką. Tai tam direktorius reikalingas. Bet dažniausiai builderis būna iš dalių, kurių galbūt nereikės, tai
reikės labai daug konstruktų metodukų, kurie bus ant constructor walls, ant roof, constructor walls, ant kažkas ir panašiai. Tai nelabai man patinka direktorius. Taip, iš šitą pavyzdį pasakiau. Template metodą girdėjo. Girdėjo, step by step darom dalykus. Žinom klausą, procesą, bet nežinom, kaip konkrečias vietas žingsnės implementuoja. Tai aišku, kaip šitas atrodytų išsidėstina. Kodė. Step by step. Tai ko mums reikėtų? Klasės. Kokios klasės mums reikėtų? Kodėl abstrakčios klasės mums reikėtų? Kad galėtų perrašyti kitos klasės, kada reikėtų. Jau čia pagrindinės yra ta apibrėžta tvarka, kurią turi įvykti kažkokie metodai ir pačių metodų implementacijas palieka jau tos abstrakčios klasės implementacijų padaryti. Jo, tai realiai su abstrakčia klase mes turėtum turėti vieną public metodą, tą template metodą, kuriam mes viską lipdom, ir jo visus stepus protekti, kad tas, kas paveldi, o tie stepai bus abstraktus, tai kad tas, kas paveldi, jos galėtų override'inti ir implementuoti. Tai būtų tas final template metodas, jo. Protekti. Na, čia iš tikrųjų panašiai naudojame, pagalvoju. Su laboratorijomis tam dėliuotis rezultatus. Yra bazinis behavioras, kaip viskas implementuojam, o po to tik jis implementuoja tuos metodus ir jau dalis su kiekvienai laboratorijai. Jo, bet čia man šitas nelabai patinka pavadinimas pats, nes nu, tas natūraliai gaunasi, čia net nelabai gali. Tas nereikėtų vadinti to dalyko kaip template method susiūkti su tokiu, o tiesiog natūraliai tas gaunas. Ir šitas templitas, čia jau su bujum. Bujum? Ai. Jo, markuotas templitas, jo panašu. Tai pavyzdys konkretesnės, mašinų surinkimas galėtų būti. Tai tu mašinas, nu aš nesu specialistas, nežinau kaip jos surankamos, bet tikriausiai reikia to bodžio, ratų, langų, durų ir panašiai. Ir absoliučiai kiekvienai mašinai tų pačių detalių reikia ir tie patys stepai padaro. Bet atskiri faktoriai, kai tai gali kažkaip kitaip. Ta klausa patį turės tą patį, bet atskiras dalis kitas parengs, galbūt kitaip tas klaus, galbūt kitaip prisauks, nes yra skirtingi žmonės ir panašiai. Ir skirtingas manas. Kurias realiai šitas atvejus labinti yra tom, kad labinti dar gali įvairiai įkonstruoti tą objektą, ne, o čia yra tam tikra tvarka, kaip turi būti. Jo, bet matai, jeigu tu žiūri į šitą skemutę ir turi direktorių, tai direktorius realiai kaip ir pasako, kaip tau turėtų sudėlioti, reikėtų tas dalis. Bet man tas todėlis nepatinka. Jo, čia konkrečiai didėštų. Jo. Jo, ir nebūtinai kurti kažką, galbūt builderis yra konkrečiai kurti. Tau end rezultas bus objektas. Su template metodu tau gali būti rezultas mašina, galbūt rezultas bus poidas, kai tiesiog kažkas įvyko, kažkoks procesas buvo apdarotas. Įvairiai. Jis apibrėžia kažkokį veiksmą. Veiksmą, kuris gali turėti įvairias pasekmes. Bridge. Iš tikrųjų yra vėl juokingas patternas, juokingas, nes realiai pasižiūrim į schemą ir iš tikrųjų galbūt sunku suvokti, ne? Ar suvokiat, kas čia būtų? Pasigilinus. Ne, iš tiesų galvoju. Tai gal ženklą, gal pamai nesuprantu, šitą ženklą suprantu? Ta prasme, implementor, tai ką reiškia šitą ženklą, jeigu čia yra implementor? Bet turi tą... Turi, ta ženklą reiškia turi. Šitas turi šitą. Tai aš čia turiu privatų komponentą, kurį kažkaip užregistruoju.
privatų komponentą kažkaip užregistruoju. Ir kai kviečiu šitą funkciją, aš realiai kviečiu to privataus komponento funkciją. Tai čia ką panašu, tai kompozicija tokia. Jo, čia kompozicija, čia realiai dependency injection. Tai bridžas, kadangi visi tie design patterns yra implementacija solido vienaip ar kitaip, tai bridžas yra implementacija dependency injection. Tik bridžia, bent jau daugumoj pavyzdžių, tas ateina ne per konstruktorių, ne per property ar metodą, nu įvairiai, bet leidžia ir tiesiog konstruktoriui, tik savo viduje, užhardkodinti tą dependency, sakyti nu ir kažkas. Tokio atveju mes įdomus dependency injection, nes tas turi neinjektivus, nes pats gali susikurti viduje. Jo, jis pats gali, bet jo esmė, tai gali ateiti iš viršaus, bet jo esmė yra atskirti objektą nuo jo behavior. Behavior injection. Todėl bridžas, kaip kažkoks objektas yra tiltas į kito objekto behaviorą. Kito objekto behavior, kuris yra privatus. Jis pats savo behaviorą nelabai nešis. Tai man labai panašu į kompoziciją, man realiai yra kompozicija ir aš nieko negaliu padaryti. Man nepatinka ir manau bad practice, jeigu tu tai darai konstruktorių, ta prasme, užhardkodinį dependency, sukūrė viduje. Kodėl taip blogai? Ir dėl testavimo, bet neturėtų būti pirmas atsakymas dėl testavimo. Neturėtum žiūrėti į kodą, neturėtų mūsų gausas būti padaryti kodą testuojant. Vis, tarsi, gal šudinai veikba būti testuojant. Ne, neturi tas kodas būti. Turi kodas būti palaikomas, lengvai keičiamas. Tai jeigu ateis tas privatus komponentas, kurio dependency mes užhardkodinom, išeis iš jūsų libo ar kažkas jis taiga pradės per partį naudoti. Ir sakys, nu blemba, man nepatinka jūs tas komponentas, man reikia kitokio komponento. Ir jis tas žmogus, kuris taip darys, bus dideliai šikmo, nes negalės pakeisti to komponento. O... Reikia papildomą atsiauškimą. Ne, tiesiog reikia per konstruktorių paduoti tą dependency. I behavior, o ne new behavior. Ne kurti viduje, o sukurti iš išorės ir paduoti per konstruktorių, property ar tame palo. Jo, labai mažai reikia pastangų, kad tai padarytų, todėl man keista matyti pavyzdžius, kurie būna su hardcodintų dependency. Daug problemų sprendžia ir geras dalykas, bet bridžas pavadinimas juokingas. Tai... Įsivaizduojam pavyzdį ir pabaišysiu. Jeigu turėtume, tarkim, jeigu nemokėtų dependency injection, turėtume jų mamoj klasę. Čia turėtume tarkim alien. Turėtume human, tada turėtume, nežinau, kas dar galėtų būti gorilo. Ir jie yra humanoidai, ir jie kiekvienas turi savo lūpą, kai aš tiesiog parašysiu lūpą. Lėti metodą tiesiog, kaip jie gyvena. Ne? Tada yra tokia problema, aš sakau, ateitis gali būti piktas. Whole style, iš kokį turėt gyveigą. Tam asme, jo life cycle bus, kad jis atkos prieš, norės kažką atkirsti. Alien gali būti draugaus, tikrai humanoidas. Ir panašiai. Ta pati gali daryti ir human, kuris draugaus arba kovos. Ir gorilas, kuris bus pikta arba gera.
Tai jeigu nemokėtum dependency injectiono, kadangi man reikia polinti tuos metodus iš kažko, tai aš turėčiau tikriausiai kokias nesąmonės. Turėčiau happy humanoid, tiesiog gal peaceful humanoid kažkokio. Peaceful humanoid. Ir peace. Taip darau, ir tada sakau, kad kažkaip šitas iš šito, ir tada kitas būtų hostile humanoid. Ane, turiu du atšakas, kurias jie paveldė, tas ne, atvirkščiai, humanoidai jie padėjo. Ir tada sakau, kad ateivis. Tada reikia man sugalvoti, kaip padaryti, kad ateivis galėtų būti tiek hostile humanoid, tiek peaceful humanoid. Pagal šitą parašymą aš turėčiau ką daryti. Jeigu aš jau nuo tokią architektūrą pasidariau įdėstymą, kad yra kažkoks humanoidas, tada yra baziniai du humanoidai, kurie pasako jų behaviorą, ir tada yra šitie, kurie tiesiog pagal tą behaviorą išėjęs tik aš tada daryčiau, jeigu čia blogas, tik aš daryčiau. Kas man reikėtų daryti, kad su šitu toliau eičiau ir savo duotą kažką. Čia tos 20 bazinės klasės? Jo. Tai ta prasme, tas humanoidas dvi bazinės klasės implementuoja, arba... Ne, šita paveldi šitą, šita paveldi šitą, ta prasme, peaceful ir hostile yra humanoidai. Ai. Ir tada šitie irgi yra humanoidai, ir jie irgi yra arba peaceful arba hostile. Bet jie negali būti vienu metu tokia patį, žiūrėjai išeiti, bet jie turės arba vieną arba kitą. Galbūt sakysiu, visi ateiviai yra... Tai dėl to gerai. Gorilo geros žmonės geri. Bet tada atsiras ateivis, kuris yra geras. Ir aš negalėsiu taip pamiršti. Ką daryti reikėtų, jei galėčiau? Dar su blogiam komentacijom. Jeigu taip, sakim, nemokti nieko. Ir kažkaip reikia versis padėties, o tik padaryti, ar kažką padaryti. Blogai ką padaryti. Dar vieną tipo kurs. Jo, tada sporto. Aš prieš šitą parašysiu hostile, tai parašysiu hash alien, ir tada čia parašysiu for alien, nu hostile alien ir peaceful alien. Tada ok, veiks kaip ir išeina, ok. Ir tada jeigu šitie atsiranda, arba jeigu neįgėjų naujų atsiranda, aš taip kiekvienam vis po ekstra klasą, vis stekinu. Negerai. Tai kai sprendžiam problemą? Dependency injection. Taip. Bus mokliukas, ne? Tai turim humanoidą. Nedažnai tai dėlėjom patrūkų. Ne, dar. Tokį turim humanoidą, ne? Turim vėl tos produktus. Alien. Human. O kas durašo, nes ar užrašo? Tai, ko mums reikia dabar? Ten turim tą pačią situaciją, ko mums dabar reikia? Per konstruktorių paduoti gyvybę. Ta. Dependency kažkokį behaviorą tam pasirodo trendinį. Parašau, nes jis nurašė. Parašau I behavior. Ir... Čia bus tas void loop. Jis jau čia parašau nausą, kad... Mm.
gerai, būk metodą jis turi, ne? Tiksliau, jo, būk metodą turi. Arba iš žmogaus ateina behavioral. Tiksliau. Pačio žmogaus. Mintys jau žinoma. Ir čia burbuliukas, kad jo lūpos jas B taškas lūpos. Tai jo lūpos jas gyvėjo lūpą, net ir nebepasakant iš išorės akis. Tai dabar turim šitus dalykus. Ir aš čia nudėsiu atitėlę, jai skaidau daugiau. Čia parašau, jai skaidau daugiau. Čia nudėsiu, kad jisai naudoja iBehavior, kuris lūpina. Ir tada čia bus krūva behavior. Kurie žinoma, ko galės tą dalyką. Ir panašiai. Tai čia bus vienas tarpių įspau. O kitas bus false file. Ir abu du jiems vieną false trūko. Tai galiausiai pirmasis turės nekinti įvyrą ir daro dalykus. Lygiai taip pat, bet daug paprasčiau. Tai problema, kad mums nebereikia tų paralelių hierarchijų, kad kiekvienam behavior aš turėčiau atskirą žmogaus, dėl to žmogaus ar behavior ar visų kitų klasių. Iš tiesų? Daug panašiai. Iš tiesų, įdomu, čia panašu į dalies į strategy data, ne? Man įdomu, koks skirtumas yra tų dependency injection strategy patternas. Strategy patternas implementuoja dependency injection. Labai konkrečiam dalykui daryti kažkokią variną. Čia dar keisiu prie to. Jau buvo kai tą pamoką. Reikia. Nemoksiu, kad pasirodo. Pagal tą bridžą, tai ten tiesiog būtų įmestinta į tą ateivį, tas tame samoje. Tai įmestinta. Composite iš skamutės turėtų būti aišku, kas čia tas dalykas yra aišku. Tu turi komponentą, kuris turi kitus komponentus, arba neturi. Medis realiai. Medis, kuris laikom kitus medis. Ir galiausiai atsidūrė ties lapu ir ties lapu sustojo nevelinti giliau. Tai kokių pavyzdžių galėtume pasakyti šito? Kas į galvą ateina gal iš karto? Gal eilės? Medis, tai čia jau... Ne, jau bet jis gali savo turėti, ne? Eilės? Nu, man čia, kad jis aš spėjau, nes kažkada mokymas ir šitą atėmą, tai šitą atėmą iš atminties, iš viso labai. Eilės. Nu, aš nesu labai spėjau. Eilės, ta prasme, įrašė čia? Ne, žmonių eilė. Ai, žmonių eilė? Žmonių eilė irgi ne. Nebent traktuotum, kad turi paprastą eilę, kur yra individualų žmoniai, ir tada turi eilę eilių, kurioje yra atskira eilė eiliuojama. Jo, bet nemanau, kad šitą. Tai pavyzdys geras būtų failas ir direktorija. Ir tada kitas pavyzdys būtų
menedžeris, nu, paprastas darbuotojas ir menedžeris. Ir tada menedžerio menedžeris, CEO ir panašiai. Tai jie visi darbuotojai, bet jie visi turi savo pavaldinius ir šitas būtų implementuota. Tas per tą būtų implementuota. Ir galiausiai nusiveistų, kol būtų tas, kur gražus mes. Dėlis. Chain of responsibility. Iš tikrųjų, vėl paprastas patarnas, nieko jis per daug mandro nedaro. Realiai jis sako, kad dabar turi kažkokį handlerį, tiksliau, turi kažkokį vieną komponentą, kuris gali kažką padaryti. Tarkim, čia patogus pavyzdėlis, tarkim, man reikia įsikeisti pinigus. Ne? Tai kaip implementuoti, kad reikia įsikeisti pinigus? Yra overcomplex variantas, kurį aš pasakysiu, bet galbūt paprastesnis sugalvosiu, bet nesmė. Čia iliustruot patį. Pinigus įsikeisti reikia, ne? Tarkim, tu paduodi 520 eurų ir tau turi atiduoti 520. Nu, didžiausiais įmanomais banknotais. Tiksliau, ką aš pasakiau, tiksliau duodi už kažką pinigus ir tau atiduoda gražą, ne? Ir tau turi atiduoti gražą standiausiais įmanomais vienetais. Tiksliau, tas visą realizaciją standiausiais vienetais, jis jau konkrečiai handleris, ne? Tai būtų, nu gal pasakysiu. Yra stambiausia pinigų grąžinimo handleris, ne? Jis turi savį smulkesnį pinigų grąžinimo handlerį. Ir kai jau nebegali jis grąžinti kliečią savyje, gal turi ryšį į smulkesnį pinigų grąžinimo. Tai tarkim, aš turiu tą... Aš žinoma savo... Ai, money exchange, ar sakau? Kuris savyje turi exchange, kuris dažino kažkokią nominalios paties tūkį, tai intuką kažkokį. Ir čia buvo suprantas, kiekvienai tai įmanomai vertai bus labai maža paprasta klasytė. Tai čia bus, tarkim, money exchange, tai bus 500 didžiausiai, nu? Tai jisai turės, galbūt abstrakti klasė, kas labiau. Abstrakti klasė. Kodėl aš tokį klasį, kaip man? Exchange'as gal? Exchange'as pagrindinis darėtų atsakyti įsitikimą, pavyzdžiui, realizacinis centrumas, konkrečiai. Jie bus kaip ir labai mažiukai ir šešituoti, bet esminis dalykas, kad kiekvienas šitas pointins į kitą galimą. Įsivaizduokit, kad galbūt man exchange'as, galbūt kažkurioje šalyje nebus to vieno euro, tiesiog vieno kultūros ar panašiai. Galbūt. Bet esmė tame, kad aš neturiu savyje kitą money exchange, tai aš šitą nukreinu įrengytą. Jis sakau, kad tai yra bazinė klasė. Tai jis savyje turi kitą money exchange. Aš taip suprantu, gal kad turi tą tokį plausą apibrėžtą, ne? Ne, neturi plausą. Jis turi property vieną. Vieną property yra šitą, kuris negerai neprivatus, tai protect su vadinamas, tai exchanger, money exchanger. Taip. Ir turi metodą, exchange.
pateikti kainų gražins, jis tikriausiai gražins dikšinai. Ta prasme, kiek kokių kultūrų pagal nominalą gražins. Tai exchange. Tai aš paduodu jam printą, jisai man gražina dikšinai. Kur yra printas, tai kultūra ir jos kiekis. Kiek kokių kultūrų man gražins. O jis tai gali skirtingų būti? Ne, negali. Jisai gražins vieną. Ir šitas padarysis nominal exchange yra kažkas tokio. Nominal. Kad vieną kitą gali vienos figūros, kultūros tipo, o čia bus ir nominal exchange. O šitas bus next. Next exchange. Tai kiekvienas exchangeris pointas į sekantį exchange. Ne? Ir galiausiai, kai aš turėsiu. Čia money exchangerį kažkokį. Money net, tarkim. Turėsiu metodą exchange. Kuris. Tik jis turės savyje šitą dalyką. Exchange. Privatų exchange. Ten erašau. Šitą turės savyje. Ir metodą exchange, kuris gražins tą jau reikštį. Ir rimtą paduodą ir gražina dikšinę, kur yra rimtas. Ir kas čia dabar vyks? Tai žodžiu, 500, tiesiog padalins iš tą nominalą iš 500 ir gražins kiek gavinas tikriausiai. Galbūt bus vienas tas exchangeris, bet su daug savo instansų. Tai yra, kad turės iš 500 padalintą, tiesiog dalykai turės. Tai galbūt čia net nereikia iš tų daug, o dalykis pareis. Dar yra susitariamas. Bet esmė tame, kaip atrodys tas plausas visas. Čia dalykis yra geriau. Plausas atrodys taip. Tu sakai, sukuri tą šiandienį. Money exchanger. Kai sakysiu M exchanger, MA, tai money exchangeris, NA nominal. Pirmas sukurt man reikia nominal exchangeris. Tai R1, tai čia pirmas exchangeris, bus NA, new NA, nominal exchangeris, kuris reikia 500 poras. Tai ką jis darys, jo exchange metodas tiesiog padalins iš 500 ir pradžiant sutinkat. Tada IF antras tiksliau bus nu NI 200. Ir taip įstekinu, kol gausiu E koks dešimtas, jeigu nu NI. Ir vieto pačio, sukeisti reikėjo vietom, sukeisti vietom reikėjo. Sukeisti vietom reikėjo ir reikėjo pavoti, kad kai kurių, nereikėjo sukeisti vietom, šitas gerai, bet čia yra pirmas, tai
Jo, reikėjo sakyti, nu. Tai šitas... Čia viskas gerai, bet šitoj vietoje, kai aš sukuriu šitą, aš turiu paduoti sekantį, tai trečias, o čia sukuriu, aš turiu paduoti sekantį, tai antras. Ir tai jie visi stekinasi, o šitas neturinėjo. Tai čia nu, vienas ar nulis, ne? Sakys, nieko nedaro, tai nedaro iškeisti. Tai aš turiu money exchangerį ir dabar turiu tą MA, ne? RX bus exchangerį, tu tos pagrindės. Kuriam paduodu tą pirmą. Ir dabar sakysiu RX exchange. Tarkim, du, šeši, keturi, čia bus var, malta, tai kas įvyks, jis eis į šitą dalinsį, šitą gaus nulį, tai įdės nulį, tada šitas pointins į šitą ir prieš šitą, tada 200 dalinsiu, 264 dalinsiu 200, gausiu vieną, tai jis pridės vieną, tuo pačiu metu aš vis kontekstą savo tų pinigų išteižinimo šitoj vietoj. Jo, šitoj vietoj aš vis keisiu. Šitoj vietoj jis visą savo atmintį laikysis tuos pinigus. Tiksliau, ne atmintį, bet parametrą tą dalinus. Čia exchange pareis šitą savę. Rašau M, jeigu 264. Tai jų vidui, exchange metodo vidui. Sakysiu M dalintą iš to nominal value. Nominal value. Tai ateis 500, galimu nieks neįvyko, o kiek man liko, yra daros iš procentuko. Tai čia nominals, gausiu M dalintą iš deliko. O kiek man liko, gausiu M imdamas modą iš vertinimo. Ir tada sakysiu next exchange. Ir paduosiu šitą. Jo. Ir galiausiai šitie visi suvaikščios. Ir atgražins tas gražins tos, manau, reikšmės. Galvoju, kaip šitą sutaupti tą. Bet suprantu šitą vietą. Šitą vietą ir valdą į patį patirti po... Ja. ...po kiek pasitė reikšmės. Blinkit diskai, tai tiesiog iteratai. Tai jie, kad pasiektume elementą. O čia tu turi kaip procesą. Stepus, kurie yra sulinkinti, ne? Tokie patys realiai stepai, arba iš to pačio veisio išeinantys, bet jie būsena. Būsena, gynėjai yra sulinkinti.
Tai čia vis iškeiti, realiai vieną kartą internetinį kažką pakeiti. Esmė tame, kad gali changing behavior, kuris tau duos kažkokį bendrą rezultatą. Tik dabar nežinau, kaip šitą sukaupti tenais. Turi spėti. Svarbu palaukti. Turiu blogą variantą, tai galbūt eventą šau. Tada, kai tu paskaičiuoji šau eventą, aš sakau, kad tuos, bet tikrai geresnis yra būtas. Ok. Mediator. Girdėtas? Girdėtas? Girdėtas, bet girdėtas. Tai realiai galim galvot, turit, realiai duombazėj irgi šitas galis kaip ištelės ir naudojamas. Tai tiesiog turit daug dalykų, kurie su vieni kitais bendrauja. Su vieni kitais duombazėj daug dalykų, tai daug su daug ryšys kartais būna, ne? Ir kaip tu tą daug su daug ryšį gydai? Tarpinė lentelė. Tai realiai tas pats su objektais kartais būna, kad daug objektų su daug objektų. Ane? Ir negerai, kaip ir duombazėse, taip ir čia negerai. Jeigu vieni su kitais bendrauji, tai gaunasi toks circle ar reference vieni kitus, nu, ir nesaldu, ir negražu, ir nesąmonė. Ir lygiai tokia pati technika, kaip ir duombazėje, tai turi tą mediator. Centralizuotą vieną dalyką, į kurį kreipiasi būdų, o ne vienas į kitą. Tai jie kreipiasi į mediatorių, kad kažką duotų ir iš jo gautų kažką. Ir todėl galiausiai vienas kitą nesikreipia, o kaip jis per tam vidų meno tarpinį. Tai many, solinį tą. O šitie du komponentai, čia diagramos kažkokiai? Jo, čia diagramos yra sukantai, da. Tai pavyzdys vienas galėtų būt su lėktuvais, pavyzdžiui. Lietuvai vieni su kitais tikrai niekada nebendraus, jie bendrauja su tuo centriku, tuo oro uostui, kur jie skrenda, tai oro uostas mediatorius, o visi lėktuvai, kurie priešingų atveju su savim turėtų bendrauti, kas yra nesąmonė, yra tiesiog tie komponentukai, kurie bendrauja su tuo centralizuotu dalyku. Kitas variantas, tai oro uoste gali būti, nežinau, sveiktasparnis, lėktuvas, naikintuvas, galbūt ateiviai kada nors pradės leistis, tada ateis lėkštė ateivių ir panašiai. Jie visi yra tie komponentai, kurie bendrauja per vieną tarpininką mediatorių. Priešingu atveju, kaip jam skristi, kad nesusidūrų. Tikriausiai būtų labai sunku. O kitas pavyzdys, tai restoranas, pavyzdžiui. Tai kaip restoranas ryšiasi? Būtės tarpininkai. Labiau apie klausą, kad, ta prasme, žinai, yra padavėjai, jie užrašo lapelių tos dalykus. Ta prasme, neina per kiekvieną ir nesako, ok, here's the deal, ir nesako, ta prasme, yra šitas ir per visus, per kokių 10 padavėjų ir kiekvienam pasako, yra šitas klientas ir mums reikia šitą padaryti. Turim tiek į laiko, susakė šitą, čia kitoks, ir per kiekvieną, per menedžerį, per kiekvieną padavėją, per dirėjus ir panašiai. Ne, taip nėra. Jo, užlogina. Tai pavadin, kas yra mediatorių šiuo atveju? Tas logeris, tai vadins. Nu, jo. Jo, tarkim, ta lenta pati būtų. Ta lenta, kurioje yra visi tie čia lenta, arba jie turi tą. Šiaip dažniausiai aš įsivaizduoju, kad ten lapelių, lenta, kur daug lapelių dėta ir pasiimo lapelius. Nes man atrodo, kad tu, nežinau kaip tas pranas dabar, kad tu ten su pirminais, tais pirštais lieskant tuos ekranus, nežinau. Pirmąją laikį kompas, bet tai, žinau, ten statymas, tai, o kaip bet kuriai paduos, tai ten ne kiekvieną ekraną, kaip pirmį darai. Įvairių žodžių. Kuo mažiau komunikacijos ir bus vis pagiriau. Taip. Ir čia šitas galioja iš tikrųjų patalas per elementinę, nu, ta prasme, su klientu su jumis neturi bendrauti, neturi fucking bendrauti. Turi turėti menedžerį ir viskas. Turi supportą. Varšas supportas.
Aš irgi buvau kažkada su sportu. Da, va kaip tik, skaičiau vakar projektinį, kad buvau vieną projektą turėjo, kurie buvo įsitikinę, tipo, kad menedžeriai yra nereikalingi, tipo, turėjo tokią idėją, kad nereik čia menedžeriai, čia yra nereikalingas personalas. Ir, tipo, pradėjo dirbti ant projektą, žinau, dėl viskas teigimą, tu menedžeriai. Taip, taip, taip. Tavasme, šitas bairis, kad reikia menedžerių, jau žiauri, žiauri senas bairis. Iš tikrųjų, daug gerų dalykų, ta, apie Keep It Simple, kaip pasakau, tai buvo tas Kelly Johnson, tai tas inžinierius, kuris sakė, visiškai neturi būt įtrauktas klientas į procesą, visiško izoliacijo, sprintę dirbitų žodžiu, kai jau reikia prototipą parodyti, tada visi susieina, have fun ir parodo viską, bet prototipai, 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 o klientas get lost, kai reikės kažkoks. Jeigu jau kažko užsimanei sprinto metu, kad tavo tam prototipą būtų, tai turės palaukti tam sprintim, šitam šaukti pagalbį. Jo. Neleiskite ten iš tarpeisti. Ne, ne, ne. Tada blogai gal. Tai jo, ta lentelė būtų tas mediatorius. Null object. Ar šiandien gavot nu reference exception ar ne? Bet į savaitę tai manau pretty much. Ant kiekvieno įko po penkis tiesas būtų kiekvieno žodžio. Just in case. Ar žinot, kad C# 8.0 savo kalbos versiją šitą problemą sprendžia? Kaip? Nežinot? Nes aš pažiūrėjau. Tikriausiai nenaudojate. Dar toliu čia gražiai kažkui. Tai... Ai, yra nuodau, kad... Ne, yra nuodau, nuodau, reikia nesmingi. Bet dar čia negalima nuodau. Atvirkščiai. Ja, by default, jeigu klaustuko nerašysi, tai jis visada turės turėti reikšmę. Turės turėti reikšmę. Null negalės. Jeigu neužsetinsi nulo, tai tavo kompiliatorius klyks. Tiksliau, jeigu neužsetinsi, nesukursi objekto, tai tavo kompiliatorius klyks. Jeigu bus be klaustuko. Tai tarkim stringas, jeigu norėsi, kad stringas būtų su nulo reikšme potencialiai, tai turėsi įsirašyti string klaustuko. Nulo klaustuko. Tarkim klasės objektas, tarkim person klasė, person klaustuko. Viskas kaip. Bet warningas tai bus. Tai nebus error, tai bus warning. Kompiliuosis, bet warningais tevis. Ta prasme, warningus ignoruojas? Ne. Tai va. Tai kas yra fainiau. Aš ir nežinau, ar warningas yra, ar man kalbo. Bet tokia naujo. Tai null object vienas iš dalykų, kaip galima spręsti šitą problemą. Žiūrint į šitą, ką galit pasakyti? Kaip tą problemą galėtų spręsti? Mažas naukas. Na, kaip tai sumažina, kaip visi pėdada iš rankos nuo referenciją. Tai įsivaizduojam, kad traukiam iš duombazės kontaktinius duomenis. Ane? Ir tarkim... Nu gerai, kontaktiniai duomenys visada kažkokia bus pažaukti. Nulų tikriausiai nepatrauksiu. Ką geresnė galėčiau pasakyti. Nu gerai, tada pasakysiu tą patį pavyzdį, kurį pateikiau. Tarkim, by default žmogus... Kokią profesiją turi by default žmogus? Jokio. Tai jeigu, tarkim, reikėtų implementuoti žmogų ir kurio profesijos info galėtų spausdinti. Savo profesijos info gali išspausdinti. Ir by default sako, žmogus neturi profesijos. Ne? Tai ar tai bus profesija null? Ja, tai žmoguje bus profesijos objektas, kuris bus null. Null. Tai
25 procentai žmonių, kai tu printinsi, nu, pasaulio visos populiacijos, kai tu apie jas printinsi jų profesijos info, turėsi kiekvieną kartą į if professional, print professional, ne? Taip daryti. Tai yra gražesnis būdas. Tai įsivaizduok, vietoj profession lygų nulas parašyčiau, kad žmogus ne nul yra, o unemployed. O unemployed išėjti iš profesijos. O kai unemployed printinu informaciją apie profesiją, tiesiog parašysiu, būna tos NA, non-applicable, arba no info, kažką to. Aš kažką parašysiu. Nereikės man info. Tai vietoj to, kad tu IFA handlintum explicitly, tu gali tą natūralių klausų sunėmint per tą nulokį. Čia net būtų galima realizuoti kaip defaultinį behavior, ar ne, tam objektui. Jo. Tai by default to null. Jo, vietoj to, kad jeigu surašyti gali objektukas su defaultinį. Jo, ir kodas tam paskaitomesnis ir tu, jeigu jau taip įpranti ir darai, tai tu užtengi kitų dalykų. Dėl šito, ar dėl pačių nulų ir panašiai, ar turit metodų, kurie grąžina nulą? Explicitly, tavas nereturim nulų kartas? Nu, tai tiesiog pirmiausia, kai mes var, ar jeigu buvau, kartas vyksta, kartas yra svarda. Gerai, pasakyk tada, pavyzdžiui, konkretesnį. Kokiais keisais var, ar jeigu nulą? Pavyzdžiui, šiandien rašiau. Var, ar jeigu strings, tarkim, nul, stringas, tada man reikia pasirinkti, parduodu per metodą rinktą skaičių, kad pasirinkčiau lietuvišką mėnesį. Nu, ten ar priskiriu ten kartą schemų. Jeigu tas skaičius pavyzdžiui yra ten didesnis, nei 13 ten mes parduodu didžiausiai kartą, nu, tai tada ateis nul. Nu, tada tam. Jeigu mažesnis tarp 1-13, tada paveržime iš to dictionary, kuris čia yra, vienas bus tą pareikalą. Ir jeigu mėnesio nėra? Tai jo, jeigu virš ten tas indos ateina didesnis nei 13, tai tada bus nulis. Ir kaip tu tam nulą naudosi po to? Man reikėjo ataskaitas, tai labai nehendis buvo. Tai gerai, ai, tai galbūt net niekada ir nevysta šitas, bet nežinai, gal kažkada sušėjus. Jo, niekas nusilaik, nes jis tiek iš paino bei taino man, tai visada neteik daugiau nei tas skaitis. Taip net nereikėjo to iš kažkas. Ja, taip. Gal geresnis tai yra pavyzdžiui. Pirmoji žinkas, aha. Reiktų... Neprimityvoji. Jo, kada reikėtų. O jeigu nerandi to, ko ieškai? Tai čia jau priklauso. Nu gerai, pasakyk toliau. Jeigu nerandi to, čia klausimas? Jo, čia klausimas. Retorinis. Jeigu nerandi to, ko ieškai, tai klausimas, ar turėjai rasti? Nu jo, bet jeigu galima nerasti. Jeigu galima nerasti, tai gražini nulą. O jeigu turėjai rasti neradai, tai krovinės ečiai. O gal reikti ne nulą, o tuščią listą gražinti? Ai, jeigu listą... Jo, jeigu aitimą nulą. Jeigu vieną, tai tada nulą. Jeigu listą, tai niekada nulo listui negražinu. Niekada nėra keista, kad to nulo. Ar gražinat listą, rėjų, dar kažkokį kolekciją nulą? Kada nors? Nu, pas mus bandant, kad tik didesnį oistą, visada jeigu, nu, didesnį oistą, kadangi viskas yra, tai jeigu žmogu, tai tada neaukštas dailis, tai jeigu net ir ten didelį dalį. Nu jo, bet, prasme, iš giliau turėtų ateiti, kad visą dalis tai jau sukurti ateimą. Čia... Man tikrai buvo, aš nesmenu, kad aukštam lygį radau ifus ar nenaužį. Tai visada tie nuomės tėmi žygiai ir ten turėtų būti, o nenaužį iškiai. Toks bijau, kad netyčia nebūtų. Ir po to gavom, kad tam aukštam lygį nežinai, ar gali būti nulas ar negali būti nulas. Nes
kad sužinotum tarifą ir susidėjus ir ieškoti rankinio. Jo, ir jeigu ištikrintum tą giliai kažkur, tada nebijok, nereikia. Ir plus tada klausimai kyla, o kodėl jis nulas, kas tai buvo. Ir jo, čekas ar ne nulas yra gan žemas lygis. Todėl servis lėjai ir ypač ten, kur jau API call ir panašiai neturėtų čeko būti tą dalyką. API turėtų gražinti idealiu atveju nenulą. Vengiam gražinti nulą, nes tai yra bad practice. Ir šitas null object patternas sprendžia tą problemą iš dalies. State yra kitas patternas, tai realiai labai galėtų būti panašu į strategiją, nes yra metodas ir yra skirtingi būdai kaip įvykdyti, o kaip įvykdyti priklausys nuo to, kokio state yra mano tas kontekstas, kuriame aš sėdžiu. Tai kontekstas prie state'ą ir aš vis kursiu naujus state'us kontekstą. Ir pagal tai kontekstas darys kokį vieną dalyką. Tai tuo atveju request, state handle. Ir pagal kontekstą state'ą bus suhandlintas request. Pavyzdėlis, kas galėtų būti. Tai tarkim, jūs gyvenat gyvenimą ir jūsų state'as dabar learning. Tai jūs gyvenat, jūsų gyvenų metodas kviečia mokytis metodą. Nes dabar jūsų state'as yra learning. Jeigu prieš 2 valandas jūsų state'as buvo working, prieš 10 valandų jūsų state'as buvo sleeping. Kažkur vidury dienos eating ir panašiai. Bet tas galėjo iš visų tų metodų, vis dar galėjo kviesti tiesiog live metodą, kuris under the hood kviečia tą konkretą. Pagal tai, koks jūsų state'as. Šitiek gal normalesnis pavyzdys, tai būtų skalbenkė. Skalbenkė jungia ir ten turi savo tą visą fazių sulinkintą vėlgi fazių ciklą. Ten kažką padaro, kažką padaro, kažką padaro, kažką padaro, kažką padaro. Ta prasme, vienoks state'as skalbimo mašinos, bet jis vis tiek skalbė. Skalbė kiekvieno mašinos skalbimo stepui vis tiek gali traktuoti, kad skalbė. Bet tas skalbimas yra pre-wash, tai pre-washing state, washing state, rinsing state, spinning state, bet visuose klasėse yra tiesiog washing state. O tą state logiką pats state objektas? Atskiro state'o implementacijos. Tu sukuri state'us arba jau sukurtų sulinkinį vieną su kitą. Visitor, žiauri, tas baisusis, kuris ir man nepatinka, kurio aš bijau ir sunku suvokti. Tikrųjų sunkiausias mokslas man. Bet kaip ir aišku gal bus. Tai čia tu mano problemo pavyzdys su tavo monitoriko įdūvą. Jo, buvo, kad tavo neatsimenu prieš 5-6 metus. Lygiai toks pat pavyzdys. Bet nieko daugiau neatsimenu per klaviatūrą monitoriką. Tu atsimeni? Būtų kiek atsimenu. Ušanėmas dėsit. Jo, ušanėmas. Nestums. Nors norėčiau. Ar pradėtis tavo nuomenę? Ne, labai. Rekomendavimą. Tau irgi? Ne, neturėjau. Šiaip man padus... Tau design pattern buvo? Ne. Ne. Šiaip man padus geras produktas. Man nepatiko iš viso apie Kauno mąstymas, kad tu apie solid kažką gimdės buvai prieš. Ne. Tai apie solid nepasako, jūs pasako apie design patternus, kurie yra grinai. Solid, based, tavas met. Nu, nesąmonė. Tu sako, skaitai apie design pattern, sako, šitas design pattern remiasi single responsibility, open cause principle, ir tau tai tušti žodžiai. Tai man labai nepatinka jų mąstymas, kad reikia design patternus mokinti, nemokimus solid.
Na čia gal moka tokių taisyklių, kai nežinai, kodėl reikia. Jo, jo, jo. Jo, būtent. Teorija, teorija, viskas labai sausa ir tas man nepatiko. Todėl man jis nelabai patiko, nes buvo sausa. Nors jis irgi vaikas. Nu, ir podimo. Bet sugalvoja. Bet pačius visai patys, nes jis labai kiek šiandien lyg normaliai aiškino. Bet nu, va, tas gal pati... Nu, modulio, tas struktūras ir toliau... Jo, ne, čia kur tie va. Taip, tu tam su va. Fajnė. Aš tai anatomiją turėjau. Anatomija? IT? IT stiki anatomija. Tas, ne, man ten atrauja, dabar nekų sveikatos informacijų buvo. Jau vaikų baigės. Nu, ai. Jo, nauja, kaip jis, buvo informacijos, kur ten sveikatos informacijos, jo, kai ten sausamų. Aš turėjau, protektuojama. Nu, tai naudingas, kai jie dabar pritaikai. Iškiai. Latiniškai tavo, kad reikiai... Ai, mano visi variantinės latiniškai. Ir latiniško raidėm, ta? Domos vietelės, domos apien. Ne, pasibus alfa gama, žinai, kaip būna A, B, tai tas alfa gama, negai aš indeksuoju, nežinau, koks epsilon pas tavo indeksas tikriausiai. Stariu. Komandos, metodai alfa, omega, aš. Taip čeinin, nuo alfas iki omegas. Tai... Žinai, man suprantama. Tai kokią problemą visitorių sprendžia? Vėlgi ta problema labai panašiai dependency injectioną būtų, kai tu turi hierarchijas, paralelės klasių. Tai pabrėžyt, visai naudingas būtų. Tai turim, tarkim, steko vartojimą, čia vienas žmogus pasakojo. Sako, aš turiu tokią problemą. Sako, turiu. Vietų klasę ir jinai sako, turi daug patrių atsakumų nuo čia nuo standartų. Normaliai viskas parkoti, nieko ypatingo. Sako, aš turiu čia pavertį, ne energetikos. Sako, aš turiu car, truck. Ir par trakti par tarkim tenį. Ir jie visi yra žiauriai skirtingi. Visokių krūvą dalykų turi. Šešitas turi ten navigacinių krūvą, priekabų, bilietokius batmus, bet bilietiek yra benzinas. Dinka su kažkokiu užsakovu ir panašiai visi ten žiūrėtovinių. Mašina, tai ką, su porą durų, langai, ratai, variklis paprastas, paprastas, žodžiu. Neimti iš viso sudėtingas entitis, ten paprastas, ja. Tai žodžiu, kiekvieną šitą buvo užduotis suformatuoti į XML-ą, arba į JSON, ne? Nu, taip. Bet kas tam formatu, visai kas tam formatu. Kiekvieną iš jų turi formatuoti, kas neužtenka, kaip pasakyti, JSON serialize ir panašiai. Ten kas. Bet tas formatas vienas yra entity. Kiekvieną entity tu tam neužtenka, sakyti, serialize, neužtenka, savai. Kiekvienas iš šitų savai serialize. Tai dėl to... Vienas yra laizdė, vienas yra laizdė. Bet pavyzdžiui, kar tik vienas yra laizdėmo būdą turime, ne, negali tas pats kar. Gali, bet tarkim dabar negali, kol kas negali, bet gali atsipoti. Ne.
Car, external, tier 1. For the truck, external, tier 1. For the plane, external, tier 1. Nu šit man mato su kartu. Kaip sprendžiu problemą? Turiu idėją. Čia jau neinjektas šitus realizerių, nes kiekvienam tikrai skirtingo reikės. Bet problema, ar problemą matot iš viso šitam visam? Nu jų reikės, šito man reikės, šito man irgi reikės ir šito man reikės. Kiekvienam mintičiui dar reikia dar vieną mintičio realizerio? Jo, aš pridedu šitoj šarpo, tiksliau šitą medį paveldėjimo klasę, tai ir čia turi atsirast medis man. Tiksliau šaka. Ne. Tai čia vadinama problema paralelo inversijos, kad vienam pridėjus entity turi ir kitam. Tai reikia vienas laisvas turėti jums, tai yra modulio ir virtus. Bet jie visiškai skirtingi. Čia gali sakyti, ai, tarkia mane. Nu, ai, vienas laisvė yra kur. Bet esmė tame, kad aš nenoriu serializuoti kar, su traks serializuoti. Aš nenoriu šito. Aš noriu, kad kiekvienas šitas turėtų savo. Ir kad galėtų, ir negalėtų maišyti. Aš ne, kad mašinos neserializuoti su traks. Aš nenoriu šito. Bus blogai. O negalėtų būti toks variantas, kaip vehicle turėtų pavydėtų serializable interfeisą ir turėtų implementuoti serialize metodą. Bet tada negalėtų galiu serializuoti ar kokių implementacijų turėtų. Bet vehicle'as pats neturi savęs serializuoti. Jis norėtų. Nu, tai ką turi atskirti arba tai negalėtų. Single responsibility way. Ne. Tai... Jis vičias irgi netinka prie serializą. Ne. Ne. Tai iš tikrųjų šitos klasės nedaryti. Ir sako, kad galim padaryti. Visitoris ką sako? Sako, vietoj klasių, vietoj medžio mes parašom metodą. Vietoj daug klasių parašom daug metodą. Tai aš sakau, ai, visitor. Tiesiog parašysiu I XML visible. Ir čia bus metodas visible. Ir ką jis pasakysit, sako, aš galiu XML parserį aplankyti mašiną. Ir čia bus XML. Aš galiu aplankyti... gal aš šokas? Nu, nieko. Nežinau. To patiems. Galiu aplankyti traksą. Ir galiu aplankyti klieną. O šitie savo raštų gali acceptin visitor. Vodžiu, jie visi acceptino visitorą. Tai accept metodas kviečia visit metodą visitor. O visitoris implementina tik tą serializmą padaryti. Ir dabar turiu vieną klasę vietoj krūvos. Vieną klasę dos metodą, vietoj du klasių vieną metodą. Tai... Čia paduodi tą accept visitor klasę? Jo.
aš akceptinu visit. O kadangi aš žinau, ką aš paduodu, čia tiesiog jis visit this. Jis kvies visit this, aplankyk mane. Tai jeigu iš mašinos kviesi accept, tai aplankys mašiną. Jeigu kviesi traktą, tai aplankys traktą. Tai aš vietoj daug klasių, turiu vieną klasę su daug metodų. Ir man nebereikia tos hierarchijos ir to paralyžiškumo. Ir aš daleisiu daryti optimą. Ir gražumas tame, kad dabar aš galiu turėti ID song serializer ir krūvą kitokių. Jeigu jie būtų išeitų iš to vieno case, o kažkokio ID visą, ne? Jeigu jie būtų būdų ID visą, nes jie būtų visą, gali pabandyti. Tai va, jeigu jie būtų yra vizitoriai, gali aplankyti šitus, tik implementuoti tai savai. Tarkim, kol kas į galvą nieks geriau neteina, tarkim, jie visi objektai žinoja. Jeigu objektą žino, po to pasikestis, ko man reikės, bet esmė tame, kad galėsiu su krūva skirtingų formatatorių, labai unikalių ir panašiai, nebeturėti tų penkių medžių čia jau būtų, bet ir penkių formatavimo būtų, tai būtų penki medžiai, jeigu kiekvieną medžių čia implementinu, tai formatuoju. Čia būtų penkios pačios, bet ir penkių hierarchijų medžių. Paduotum... Vizitorių? Tiksliau, paduotum ne vizitorių, o... Čia paduotum kažkokį serializinimo... Čia vizitorių ką nereikia. Visus tą vietą, visą, kaip komponentą. Jisai, tą mintį čia įdės, konstruojant, paduotum ne kažkokį serializinimo objektą. Jo. Ir po to... Vizitorių ką. Jo, ir tada norint objektą serializinti, galėtum tą eksperimentą daryti, jisai jau šauktų vizitorius paduodama save. Taip. Taip, serializinti save paduoti, kad tave tą serializinti. Ir tiesiog kokia problema sprendžia, kad aš iš jo vidui įteigiamą nėra, jis ateina iš šifro. Atskirtas visiškai. Tai čia kaip visiškai nesusijęs gynėjų, kaip ir dalis mano, bet visiškai nenoriu. Tai tada gali ateiti iš kažkų visų. Tai jo. Jau, bet ten kokiam vlogeriam kažkas panašus? Buvo pavyzdys iš mūsų vlogerių. Vienas. Kaip jis ten atrodo. Ai, ne, su logeriu nebuvo, pavyzdžiui, netinkus. Su logeriu buvo chain of responsibility, pavyzdžiui, jei n-logeris naudoti, ne? Tai jeigu pagalvosit apie n-logą, tai yra ten tie loginimo leveliai, ne? Kur yra message, warning, error. Tai kai tu errorą išlogini, tai tu jį išlogini kaip atskirą message, tai prasme, kaip error message, kaip warning message berods ir kaip paprastą message, ten trys message pareinantys, ar ne? Pasiūrėjau, tai debug yra, tie message turi iš warning ir tai debug. Aha. O kai deriza yra vildas, tada yra warning. Arba iš viso, tada gal kitaip pasakysiu, į atskirus failus nukrenta kažkas tokio. Kažkas tokio, dabar nepasakysiu, seniai galvojau tą dalyką. Bet žodžiu, ten irgi būtų chain of responsibility, čia jau grįžtant prie chain of responsibility. Turėtum
underdogų, ta prasme, turėtum daug logerių, kurie susiję su kažkokiu konkrečiu failu. Tada kai loginį, pagal tavo message levelį ir kontekstą nueitų tas message'as į konkretų failą pagal tą enumą loginimą. Price listą parinkau. Kitas pavyzdėlis galėtų būti auditorio, kaip ir price listą, tarkim, kuriam yra žiauriai, kiekvienas itemas, tarkim, turėtų type, tarkim, būtų bike. Ir tada būtų bike'o enumas, kuriam nurodytai bike'o tipas. Mountain bike, urban bike, forest bike, bla bla bla. Būtų parkeris, tai būtų left-handed, right-handed ir panašiai. Ir kiekvienas jų vėlgi turi kažkokią kainos parinkimo algoritmą, bet kiekvienas savo. Žinai, žiauriai naglą, žiauriai savo. Ir tas vėlgi galėtų tik price, kaip visitorius kreiptis į tą price listą, o price listas kaip visitorius aplankyti tą elementą, kuriam kainą parinkti. Ir ten galėtų sėdėti kompleksų logiką, tarkim, if bike type mountain, tada price'is vienoks, padaugintas kažko, dar ten pasižiūri, papapa. Tai va taip galėtų būti pritaikytas visitorius price listams. Ko nepaminėjau. Dar yra factory method. Factory method yra žiauriai panašu iš tikrųjų į template method. Skirtumas tas, kad jisai skirtas kurti kažką. Kurti. Ne behaviorui kažkokiam kviesti, bet kurti. Ir prie to pačio, problema kokia įsprendžia, kai turi žiauriai didelį medį paveldėjimo. Ir jisai supaprastintai sukuria ir parenka objektą, kurį tau reikia sukurti. Galbūt in between, subildindamas jį kaip direktoras matė konstrukt, tai direktor konstrukt galėtų būti factoring metodas, tas konstrukt, labai laisvai, kuris layoutina, kokius stepus reikia padaryti, kad susikurtų objektą. Turi mašinį, kad jo. Bet jis dažniausiai būna konkrečiam objektui tas factory method vienas. Jeigu factors in general, tarkim, būtų, tai jis kūrė objektus visus iš to medžio, tai factory metodas vieną objektą iš to medžio. Štai su. Ir iš karto, tiesiog skaini. Duok man ir duok su. Be jokių parametrų. Nu, galiu patokoti. Bet jų pats neturėtum apdirbti tą factory metodas. Interpreter, girdėtas, negirdėtas, design patternas interpreter, tai būtų, realiai kiekviena kalba yra implementuota, ar tai programavimo kalba, ar tai paprasta kalba, kurią mes dabar kalbam, yra implementuota kažkokiu interpretatoriu, nes simbolius verčiam į garsus ir panašiai. Gramatika, reikšmės, tai kiekvienas tas simbolis turi kažkokią reikšmę. Interpretatorius verčia simbolius į kažkokią reikšmę. Kažkokiam konkrečiam kontekste tie simboliai turės reikšmę. Tai kiekviena kalba būtų atskiras interpretatorius. Turėtų atskirą interpretatorius. Pavyzdžiui, gali galvoti, jeigu sakyčiau, implementuokit man romėniškų skaičių konvertuotoje. Tarkim, iš romėniško skaičios paverskit į dešimtainį. Tai šitą problemą gerai sprendžia interpretatorius. Nes. Jo, kiekvienam simbolių grupiai, tai pavyzdžiui, būtų dešimtainį. Pagalvojam apie tą romėniškus skaičius, tai turim 1, 2, 3, kas yra lygiai taip pat aprašoma kaip paprasti. Tada 4, kas yra special case, nes ne šiaip 1, 1, 1, 1, 1, o 1 ir 4, ne? 1 ir 5, tada toliau viskas taip pat eina ir 10 special case, tiksliau 9 special case, 1 ir 10.
jau gal toks keistas, kada yra vienas iki didesnio matmens. Jo, jo, ir tai eina 50 dar yra antros pešas sumas. Jo, yra 110. Jo, jo, nors, ne, tūkstantis neturit, man atrodo. Tūkstant prieš tūkstantį ne. Ne, bet, pavyzdžiui, buvo, man atrodo, 1900 ir eina prieš M tūkstantis, man atrodo, tai būtų. 900? Jo, C, M, tai būtų 900. Nežinau. Man atrodo, kad ten visą prieš vieną. Bet po, man atrodo, 4000 tai jau nebus ten kažkaip. Ne. Kažkaip kitaip prašyti. Special, man atrodo, dar yra nesam bandysim. Jo, galima ten bet. Nu, bet žodžiu, jo, kiekvienas šitas, šita grupė turės savo interpretatorių. Ir tas interpretatorius, tos special cases hands, ten 4, 10, 9 ir panašiai. Vienetų. Tos kiekvienas atskira keistas hands. Ir taip vis po 10, 10, 10 tai skyriai skaičių dalini. Ir vis interpretuoji. Kažkokį rezultatą kaupi, tai interpretatorius tą skaičiuką gali dekoduoti. Kažkokie dekoderiai, kur dekodina kažkokį dalykėlį, tai ir galėtų būti interpretatorius. Turi kažkokį duomenų seką ir reikia iš jos gauti kažkokį kitą informaciją. Taip, paversti kitą informaciją. Interpretuoti. Jo, tai labas. Taip. Interpretatorius būtų ta visa logika, kaip iš vieno informacijos gauti kitą. Ne per ifų milijardą, o per objektus, kuriuose parašytos taisyklės. Kitais žodžiais, kaip vyrui suprasti moterį, kurio neįmano. From not implemented exception, that's as good as it goes. Ir faino, uždėti. Steel. Džiavai faino. Jo, jo, džiavo faino. True. Taip. Tada memento. Memento iš tikrųjų naudojam visada. Tiksliau susidurėm visada, bet niekada nesusimąstom, kad yra memento. Ar darė Ctrl Z spaudę šiandien kiek kartų? Ctrl E. Redo. Undo, redo. Ten jau neįnikį, atrodo. Neįpokai, ten X, A, ten tai memento realiai, su memento implementuotas tas dalykas, kad tu kažką gali, pavyzdžiui, undo, redo, tai memento paternas išsaugo kažkokį state, snapshotas, tavo, tarkim, kažką surašiai, kažkokį tekstą įrašiai, tai kiekvienas paspaudimas yra kažkokia komanda, ne? Komanda, kuris renderiuoja išprintina vieną raidytę ir tuo pačiu metu tavo visą tekstą, kurį tu buvai parašęs, išsaugo kaip snapshot, kaip state, tavo tvarkyklės. Ir su kiekvienu paspaudimu, pakeitimu, vis kaupiasi tie mementos, snapshot. Mementos tai kaip snapshot. Kaupis. Į link listą. Rodo, kuris buvo po kurio. Nebūtinai link listą, čia nesvarbu. Ir žodžiu, kai tu sakai undo, tai pasiimi tą paskutinį, kurį įdėjai. Ir sakai restore state. Nes tu sukūrėjo snapshotą ir gali restorinti state. Tai sukūrėjai snapshotą, restorinai state. Sakai, dar kartą undo, pasiėmė tą, kuris buvo dar atgal. Tai pasiėmė jo state ir restorinį. Pasiėmė snapshotą, restorinį state. Tai dalykai esminiai yra state'as. Tai žodžiu, yra originator, tai toks objektas, kuris turi savo state'ą. Ir tas objektas kuria mementus. Tai yra snapshotų state'o. Snapshotę state'o tu pačio state'o neturi, bet tu gali jį atkurti. Iš to state'o informacijos. Tiksliau, tas state'as yra privatus snapshot. Ir kad snapshot'ą state'ą kurtum, uh,
snapshotą kurtum, tau reikia caretaker, ar caretakeris, man atrodo, mato state'ą. Meloj, memento kūrė gražina state'ą, tą pats memento, jis savie kaupia privatų state'ą ir po to gali gražinti snapshotą, ne, patį, ne pačius grinai visus protrūčius, kuriuos jame buvo išsaugota, bet snapshot to viso state'o, pagal kurį jau tu gali susikurti tą, tą visą environmentą ir panašiai, kuris buvo. Kompiuteris snapshotas nuo tų visų protrūčių. Tai yra originator, kuris yra kaip originalas, kurio state'ą tu saugai, memento, kuris viską private, realiai, jis jau pasiims, ko jam reikia iš, iš to originator, ir viskas bus private. Ir prie to pačio turės metodą, kuris atkurs iš tų visų private dalykų viską, ko, ko daugiau reikės. Ta prasme, jis pasiėmė tik dalį, minimalią dalį, kurią reikės, kad taupytų atmintį, nes tų mementos, tų tausme, Ctrl Z, tu gali limituotą skaičių daryti, nes labai daug dalykų reikia in consideration turėti. Jeigu tu juos visus kaupsi, leisi kaupti, tai greitai tavo atmintis pasibaigs. Čia vienas iš memento trūkumų yra. Tai žodžiu, kaupi dalykus, tai yra originator, kurio state'ą tu saugai, memento, tai yra dalykas, į kurį tu state'ą saugai ir kuris atkuria state'ą, ir yra caretakeris, kuris kviečia tos memento, handlinus, sako, kad išsaugo originatorių į memento. Ir pasiim state'ą, tiksliau, atkurk state'ą iš memento. Memento, tai čia turėtum žinoti iš latinų iš to žodžio. Memento morės, tai atsimenam kažką žodžio. Tai su komandom grįžtant, paėmam viršutinę komandą, tai yra undo, o redo, tai realiai jo, realiai prieš padarant tą viršutinę komandą, mes tiksliau, undo būtų paimti prieš paskutinę komandą, o redo būtų paimti paskutinę komandą, reaktų. Tai čia skirtumas tarp to. Vienas aukštyn, vienas žemyn. Prasme, prieš paskutinis ir sekantis elementas. Tai prieš paskutinis yra undo, o sekantis yra redo, jeigu taip žiūrėtų. Tai paskutinis observer. Observer patternas yra realiai pasakysi tikriausiai. Taip. Ir kas tai? Čia tas, kuris, kuris klausosi daugelio objektų, ne? Taip. Tas, ne, tas nedaunamas, kuris taip išėmo komunikaciją tarp objektų ir jis... Ir jis išarpia tai implementuoti ar ką? Event. Realiai event yra observer, under the hood, tiksliau, observer patterną mes iš arti implementuojam lengviausiai per eventą. Prasme, tiesiog parašom, kad tai yra eventas ir tada galim sakyti, kad kiti dalykai jų observant. Tai that's it. Labai paprasta. Jau, jis įdėmai tą komunikacijos atsakomybę galima pas observerius. Nereiktų vienam galvų ieškoti kito galvą. Jis turi tik tą observerinę ir... Kad nereiktų tam, kurio reikia... Tiksliau, kad nereiktų tam, tarkim, vaikui, kurio tėvą reikia kviesti, kad čia tėvas vaikas tai nėra kaip menis, bet tiesiog naudas galbūt ir menis, kad naudai nereikėtų kreiptis į medį, o medis handlintų savo naudus, tai va tam. Kad žemesnio, mažesnis entitis nelystų į tą, kur konteineriuką, kad konteineriukas negalėtų. Nes ne tavo responsibility žinot apie konteinerį. Nes prieš jį atveju, jeigu nebūtų eventų, jeigu nenaudotum tų patternų, tai turėtum circle ar kažkokį dependency, kad
iš vaiko turi kviesti metodą, kuris žemina vaiką. Bet iš vaiko kvieti tėvo metodą, kuris žemina vaiką. Tai būtų labai keista. Nu, konteineriu. Tai kas gerai design patternuose? Tai kad jie visi yra paremti solid, geriausiam praktikom. Sprendžia problemas, tai template. Kartais sunku sugalvoti sprendimą konkrečiai problemai, kartais daug laiko tam paleidžiam, bet galim pasižiūrėti į patternus. Patternuose parašyta, kaip spręsti konkrečią problemą. Bet kuo jie negerai, nes patternuose neparašyta, nerasi visų atsakymų visas tavo problemas. Ir visų pirma, kad juos panaudotum, tau reikia žiauriai gerai juos suprasti. Jeigu, čia tas pats, kas su solid, kas su objektiniu. Jeigu tu blogai implementuosi, tiksliau, persistengsi, padarysi abstrakcijas, kurių nereikia, kaip pasvaigius, pavyzdžiui, tas generic factory fasado, kuris realiai kviečia new constructor, tai blogiau žymimo. Tai tada blogiau būna. Tavasme, norisi geriau, bet gaunasi kaip visada. Tai čia yra problema su objektiniu, su solid, kad jeigu jūs jo gerai nesuprantat, tai yra labai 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 daug progų paslysti ir padaryti blogiau, negu darant paprastai. Tai keep it simple. Ir kai manot, kad tikrai gerai suprantat problemą, ko jį reikia ir kaip jas tęsti, tada galite ieškoti būdų ir jas pritaikyti. Bet tik suprasdami gerai, ką jūs ten daro, kas ten vyksta, kokias pasiekmes. Design patternai iš tikrųjų vėl pakartosiu citatą. Vienas draugas sakė, kad šitus dalykus design patternais vadinti, tai yra programuotojo intelekto deficitas, nes tai yra tiesiog best practices. Aš manau, kad tai yra tiesiog referencas į tai, į ką galėtum pasižiūrėti, kad spręstų savo problemą. Tikrai neišmastysi, pavyzdžiui, dekoratoriaus pats. Dabar aš nežinau, koks pienis turi išmastyti, kad suprastum, kas yra dekoratorius. Ar žinai, kas yra dekoratorius? Čia tą patį yra pakatės labai tuščiuoj darom. Nebuvo įvartas. Tai, jo. Tai todėl design patternai yra geras referens materialas, kurį pasižiūri ir galbūt randi sprendimą, galbūt nerandi. Nereikėtų jų tiesiog bandyti sakyti, va šitas spręs šitas ir į visus problemas ieškoti atsakymą per design patternus. Nereikia to daryti. Tiesiog reikia žinoti, ko ieškai, būti iš šitos pusės bent išprususiu, kad žinai, kokie potencialiai sprendimo būdai yra ir juos pritaikyti, nes kartais atrodo kažką darai, kas jau yra už tave padaryti ir to nereikia. Tok naudojant tą jau turim, o tų šablonų, kaip spręsti problemas, yra visa krūva. Paternai vieni su kitais tikrai dažnai kombinuojasi, pavyzdžiui, tam pačiam teksto editoriui turit kiekvienam įpresę, kažkokią komandą, kuri šaus, o komanda, ką komanda padarys, tai jas tą memento. Pavyzdžiui, jeigu tekst editoris, kuris sukurs memento, galbūt memento naudos flyweightą, tai yra beisinį kažkokį steitą, kuris dalina, tiesiog beisinių steito prokarčius, kuris dalinasi visi snapshotai to steito. Kad nereikėtų ten 100 properčio dalintis, tektų tarkim kokių 20 panašiai. Ten dar, todėl jau galima dekoratoriui galbūt tekstą rašymą, formatavimą tarkim. Jo, galėtų. Jeigu ten tam pačiam tam stilių užmetis, o tai ten... Galėtų. Bet aš iš kitos pusės žiūriu, kad stilius visada bus, teksto lydis visada bus. O ne pasirinktume. Jo. Jis turi būti. Jeigu... Jo. Jeigu iš juodo balto pereitum dinamiškai į spalvotą, tada dekoratorius ten. Dinamiškai pridedamygiai. Tai tiek. Kiek šiandien? Tiek nedaug.
Kiek nedaug? Beveik jis man patrinkti. Ne, čia jau visai. 20 kažkai jau. 23 jau. 23?